69-8, tokių skirtumų Klaipėdos trenerių štabe, žaidžiant būtent prieš savo buvusią komandą. Ir Girdžiūnas pradeda rungtynės 2-0, o Butkevičius perimtų kamuolį ir LKL pirmenybėse. Na ir nebejotinai, bus didžiulė netektis, jeigu Martynas Echodas nebegalės idėjas, aikštėje turėtų pasirodyti Martynas Pacevičius. Čia optimistiškas. Nepavyksta. 6 taškų skirtumas, dar vienas šansas ir dar vienas klaipėdiečių 3 taškus į klaipėdiečių krepšį. Prieš 7 iš 9, tačiau Martynas Pacevičius tik antrojų šansų pelnė taškus, o čia ir Matas Jogėla. Paskutinis pirmo kėlinuko ataka, Tadas Pažėra suranda Norbertą Gygę, dar vienas 3 taškus ir Norbertas Gygė. Galimybė klaipėdiečiams išlyginti potencialiai rezultatą arba jį sumažinti iki minimalaus. Klaipėdos savo sunkiai įsivažiavo, tačiau štai dabar prašau, tik tai vieno taško skirtumas. Dabar jau 3. Kitokių galimybių puolime, tomis galimybėmis teks naudotis kitų atakų metu. Džiugas Slavickas iš viršaus. Tos išvardintos permainos geriausiai atspindi tą tokį sudėtingą ir banguojantį. Rytų panašu, jog per pirmasis 20 minučių nevėliniai kiti. Martynas Mažeika atšokdamas ties šoninę liniją, pasižymėti nesugeba, bet Norbertas Gyga antras taiklaus 3-taškio. Skirtumas mažėja iki minimalaus, vėl iki 3 padidina savo. Šį vakarą to nematėme. Komandinė ryto gynyba. Duosiu pražangą ir čia geras ryto epizodas gynyboj. Kokia energija, su kuria žaidžia Vilniaus rytas. Plius 15 ir krepšį po jo metimų ir iškart pajutęs pasitikėjimą savimi smeigia ir 3-taškį. O čia akis į akį, dantis sol. Prieš akis dar ketvirtasis kėlinys. Kaip staigiai įgyjo tą persvarą, taip gali staigiai ir ištaškyti ją aikštės šeimininkai Martynas. 10 taškų deficitą Neptūnas jau buvo panaikinęs šiose rungtynėse. Giedrius Stankevičius. Tikrai ne. Ir patirtis ir rinktinėje, patirtis ir aukščiausio lygio turnyro žingsnis. Panašu, jo gali būti žengtas sėkmingai. Taip, kaip ši ataka, Dovydas Bičkauskis. Šypteli Fortūna, dar kartą iki galo jo gėlą, šį kartą nėra jokios pražangos pulime. Praeitą savaitę, tai šioje vietoje, tai taip, Arnas Butkevičius. Tai pasibaigusios, tačiau baigėsi jos štai dabar. Aidi čia sirena, 95-83.